It's coming. Okay. Good morning. 3 points. First, we need to agree today on further assistance, military assistance from the EPF to Ukraine. We cannot delay the sanctions 11th package. Obviously, it's a matter of our credibility. But one point that I would like to stress, which eludes in many ways our public eye, so to say, is the Belarusian sanctions. Just a day ago, we commemorated a day of political prisoners in Belarus. It was a very good day to remind everybody in Europe and globally that there are about 1,500 people who are, for the political reasons, who are still in jail. For almost 6 months, we have not adopted any Belarusian sanction package. Because together with the sanction package, there is a request made by several member states requesting actually to remove part of the sanctions. Together, while adding some, remove a lot. And I'm talking about Belaruskali and Belarusian Potash company. So I think it is unacceptable to have these two things connected. I will be asking today to separate the two issues and go ahead with Belarusian sanction package if we are seriously supporting Belarusian opposition and political prisoners, not just by Twitter posts, but actually by political action. Thank you. Why is it so difficult? What sanctions are you planning to propose? Sorry? What kind of sanctions are you planning to propose? We've already proposed. The sanction package is about 200 million euros worth. The derogation package it's worth about 8 billion euros. So you can imagine the differences between the two issues. The package itself on Belarus is mostly about the circumvention. Because Belarus is used by many of the companies to circumvent the sanctions, because basically you can export things to Belarus and then very easily, because it's a single market between Belarus and Russia, to export it or re-export it to Russia. And most of it goes through countries in the Baltics, through Lithuania and Latvia. So therefore we're very unhappy that this has not yet adopted, for practical reasons, but also there is a political dimension. 6 months, no package on Belarus. So truly it's unacceptable. Why are the negotiations on the 11th package so difficult? Can you explain that? And why is it a credibility problem, like you said? Well, it's not the first credibility problem for Europe throughout the 15 months that we've been here. Now, because there are some countries who connect actually unrelated issues, like the naming and shaming campaign to the sanction package or to the EPF. So I think that these two things have to be separated. Countries and companies can talk to Ukrainians and ask and insist for them to be removed from the naming and shaming package. That's one deal, but the package has to go through. The US seemed to be willing to deliver F-16 fighter jets to Ukraine, whereas the EU, the coalition, doesn't seem to pick up any progress. Do you think that this is also related to I would say that many of F-16s would be coming from European countries, starting Netherlands and other countries. So I would say that the F-16 coalition has also a very strong European dimension. But when F-16s gathers a lot of attention, and it makes good headlines. It's a very important step forward. But we have to remember that currently the battles are fought with howitzers, with Stingers and the HIMARS and other things that are needed on the battlefield. So we have not to forget that while we're dealing with F-16s, Ukraine also needs the things that they were getting throughout the year, because the things are being destroyed. Some of them, they wear down, they need to be repaired and they need to be replaced. Therefore, our support to Ukraine has to be continuous, not just adding new weaponry, but also assisting with what has been sent before in the past. Another question on the G7 declaration. I will get back to you. Yes, sorry. The G7 declaration states that the G7 states need more independence, especially economic independence from China. Yes. Do you see the danger that China might see this as a provocation? No, I mean, it's in principle has nothing to do with China. It has to do more with us and our choices that we make. Building a dependency on one country has proven in the past to be very dangerous and harmful to the countries in Europe, like we had with Russia. So obviously we're awakening to the fact that we cannot make the same mistake again. And Lithuania is very much supportive of this. We de-risked, then we've decoupled,
not by our choice, but it is proven also by Lithuania's example that China can use trade as a weapon against a country, and therefore we have to be prepared for some sort of scenarios in the future that might appear. So because now we are not, definitely. Our exposure to Chinese market, to Chinese investment and connections are just too high, and they are very risky. So will you support Ukraine's directly about sometimes labor sharing? Do we support? I think that Ukraine has a right, because they are a country at war, has a right to pinpoint the companies that in their perspective are participating in circumventing the sanctions. That is understandable. But if they do not have the information correctly, that is also a chance, so that there should be a space for companies to ask to be removed from the list. So it is, I think it's a normal process. Okay? The EU has concentrated on circumventing sanctions. My question is, there is maybe a risk that the EU has a problem then with certain states. What's your opinion? Tell me. The EU gets bad relations with other states because of the circumventing Yes. of sanctions. Do you think there could be an effect from the 11 sanctions package with relations with other countries? If certain third countries are... Look, I mean, it is very important to show that Europe is serious about the sanctions. It has to be, the message has to be sent out. Truly, I mean, we're paying quite a high price for our sanction packages, we as well. And therefore, seeing that, our sanctions are ineffective and we're still paying the price, it doesn't make sense. So again, credibility. I think that we have to be very clear that we will not go lightly if sanctions are circumvented. But you have seen the reaction of China when there was... Are you concerned with the 11 sanctions package? If you list, Sorry? if you list Chinese companies on the next sanctions package, are you concerned that this could damage ties between the EU and China? Look, I mean, China has all the possibility to stop companies circumventing sanctions, and especially when I'm talking about the dual use. That means that basically the companies are helping, Chinese companies could be helping Russian companies to be more effective in the war, right? So if they say that they're a neutral country, not in support of Russia, they have all the instruments and tools to stop doing that. So I think that again, it's not just a message against or to one country. It's a message to anybody who would do the same thing. It could be in African continent. It could be Asia, wherever. I mean, we have to be serious about this. Just one question. The Arab did decide to take Syria back to the Arab. How did you find it? Do you find it still Arabian decision, or European need to interfere in something? No, it is the decision of the League. Our position is not changing. We do not recognize Mr. Assad. On the other hand, I think it was a good opportunity for Mr. Zelensky to talk to his colleagues from Arabian League. That was I think that was a good move, that he was given a chance to do that. My last question is, European, when you are talking about sanction against a third country, considering Russia, Yes. you seem always worried to do a strong action against China, against India this time. Definitely not Lithuania. Thank you. Pagrindinės žinios kolegos vyriausios užsienio ministrams, kokia žinia? Tradicinė jau tapusi Ukrainos diskusija, tai toliau tarsimės dėl paramos kare, gynybos priemonėmis, ginkluotė. Ir taip pat 11 sankcijų paketas vis dar nepatvirtintas dėl tam tikrų trikdžių. Tai bus turbūt pagrindiniai punktai, kuriuos diskutuosim. Po ilgo laiko pirmą kartą Dmitro Kuleba nedalyvaus su mumis posėdyje, nei prisijungęs bus, nei gyvai. Tai matyti ir posėdis šiek tiek bus kitoks, mažiau aktualijų. Tačiau vienas specifinis aspektas, kurį ketinu paminėti, tai yra Baltarusijos sankcijos. Vakar buvo paminėjimas Baltarusijos politinių kalinių. Daug kas iš tikrųjų labai ir jausmingas žinutės viešumoje
skleidė ir rašė, ir tai yra labai suprantama, mes lygiai taip pat. Tačiau jau daugiau kaip pusę metų mes neturime Baltarusijos sankcijų priėmimo, dėl to, kad jis yra sukabintas su derogacija, išimtimi baltarusiškam kaliui. Ir aš manau, kad tai yra nepriimtina, tai yra neteisinga ir jeigu mes norime parodyti, kad mums rūpi Baltarusijos opozicija, mums rūpi politiniai kaliniai, vis dėlto mes turėtume judėti su sankcijomis, o ne su sankcijų palengvinimas. Tai ką daryti, kaip įtikinti bankus? Vienas mano būdų yra kalbėti apie tai viešai. Bet užkulisiuose darbas taip pat. Be abejonės, tai jisai vyksta ir jisai vyksta visus paskutinius pusę metų, bandėm įtikinti, paaiškinti, galų gale turime ir visą faktinę informaciją apie pasaulio kalio rinką, kuri parodo, situacija parodo, kad trąšų stygiaus pasaulyje nėra. Iš tikrųjų, rinka prisitaikė, restruktūrizavosi ir tos kainos, kurios šiandien moka pirkėjai, yra netgi mažesnės negu karo pradžioje. Tai panašu, kad tiesiog yra stiprus lobistinis interesas kainas mušti dar mažiau. Ir nesvarbu, kad to kaina yra pajamos Baltarusijos režimui ir sankcijų realiai atlaisvinimas. Tai toks iš tikrųjų labai yra nesmagus momentas, didelės garbės ES nedarantis, ir aš tikiuosi, kad mes gebėsime įtikinti kolegas vis dėlto to nedaryti, priimti sankcijas ir jeigu reikia ieškoti kažkokių tai ten išeičių papildomų, skatinti kalio gamybą kitose pasaulio kraštuose, ar tai būtų Marokas, ar tai būtų Ispanija, ar tai būtų Izraelis, Kanada. Tikrai tų valstybių gaminančių kalį, kasančių jį yra tikrai netiek jau mažai. ES turi svertus, turi instrumentus, gali prie to prisidėti ir manau, kad tai būtų teisingiausias kelias į priekį. Kalbant apie 11 sankcijų paketą Rusijai, kokia stadija ir kada galima prognozuoti, ar čia savaičių veiklos, ar šį mėnesį veiklos? Tiesą sakant, prieš 2 savaitės duodavos interviu, sakiau, kad tai yra jau dienų klausimas, praėjus 2 savaitėm, dabar jau gal atsargiau, sakyčiau. Iš esmės yra suderinta, daugelis klausimų likę tai, kas atrodytų techniniai momentai. Dėl to, ar turėtų būti sukurtas atskiras valstybių sąrašas, kitaip tariant, sankcionuojamų valstybių sąrašas, ar pakanka sąrašo kompanijom, kurios būtų sankcionuojamos. Lietuva palaiko valstybių sąrašo sukūrimą, kai kurios kitos valstybės narės mano, kad tai yra perteklinis būtų žingsnis į priekį, bet sakau, tai, kas iš pradžių atrodė kaip techninė diskusija, virto politinė ir ganėtinai stipriai užtempė visą procesą. Tikiuosi, kad gal ir po šios dienos pokalbių kažkaip judėsim priekį. O Ukrainos klausimas dėl to sąrašo blacklisto, įmonių, kurios irgi yra, suprantu, diskusijų akiratyje, diskusijų centre ir kai kurios šalys, pavyzdžiui, Vengrai netvirtins paketų, kol nebus ištvirtintos jų. Taip, vis dėlto tai nėra teisinga taip daryti, dėl to, kad ES neturi tiesioginio instrumento į Ukrainą pareikalauti, kad jie tos sąrašus pakeistų ar panaikintų. Vis dėlto mano siūlymas yra įmonėm kreiptis tiesiai į Ukrainą, įrodyti, kad jie nėra teisingai įtraukti į tą sąrašą, jeigu jie turi tokių įrodymų, pagrysti juos ir toje diskusijoje dalyvauti tokiu būdu. Naudoti tai kaip šantažo instrumentą, man rodos, kad tai yra jau daroma kiek per dažnai. Kaip ir Lietuvos atveju, iš esmės mes esam tam tikrą prasme šantažuojami, neleidžiant priimti paketo dėl to, kad štai Lietuva nesutinka su sankcijų derogacija. Manau, kad tokios nuostatos neturėtų būti. Principo tokio derybų neturėtų būti. Taip tariant, kad turėtume atrasti kažkokį tai būdą judėti priekį, kad tie sankcijų paketai jie neužstrigtų. Gerai, ministrai, keletas lietuviškų klausimų. Labai malonu. Savaitgalį koalicijos lyderiai aptarė pirmalaikių rinkimų ir vyriausybės atsistatydinimo idėją. Ar jau sutarta, kad visi partneriai palaikys ir ar opozicija irgi palaikys? Ar pradėjote diskusijas? Turėjom galimybę pristatyti pačią idėją, kaip ją matom, kaip jinai galėtų būti įgyvendinama. Tai koalicijos partneriai, žinau, kad jie tarsis viduje, bus renkami irgi taip pat ir valdymo organai, kurie galbūt priims sprendimus, vienokius ar kitokius. Tai tikrai tai nebuvo siekio rasti dabar susitarti dėl kažkokios bendro veikimo. Gali būti, kad aš noriu, gal jo nepavyks rasti tokio viešai tvirtinto. Visiškai įsivaizduoju situaciją, kurioje kiekvienas Seimo narys pats priims sprendimą dėl savęs priėjus balsavimo dienai. Kitas žingsnis, mano vertinimu, yra visų frakcijų susitelkimas Seime. Ketiname tą inicijuoti, greičiausiai kvietimas šiais jau šiandien.
frakcijom rinktis ir tartis dėl kitų žingsnių. Manytume, kad pats nutarimo projektas gali būti registruotas jau pakankamai greitai, kalbama apie turbūt daugiau savaičių klausimą, o balsavimas turėtų vykti ne vėliau kaip sesijos pabaiga. Kalbantiems apie NATO vadovų susitikimą Vilniuje, noriu pabrėžti, kad NATO susitikimo metu Lietuvoje tikrai bus ne jokia laikinoji, o visa apimtimi funkcionuojanti vyriausybė ir visas Seimas, nepaisant to, kaip apsispręstų Seimas balsavimo metu. Bet kokie pakeitimai ir pokyčiai vyktų tik tai jau po NATO samito vadovams išvažiavus iš Lietuvos. Iš to, ką jūs sakėte, aš suprantu, kad nebūtinai visi konservatoriai Seime 100% palaikys. Ne, čia yra kitas klausimas. Konservatoriai turi instrumentus ir ne vieną kartą juos naudoja, kuomet mes siekiame sutelktos pozicijos. Prezidiumo posėdis, kuris įvyko, vis dėlto jisai patvirtino šią kryptį, šią nuostatą. Todėl aš manau, kad jinai turėtų tapti tam tikrą prasme ir privaloma Seimo nariam balsuojant mūsų frakcijų. Už savo frakciją galiu kalbėti, už kitus galbūt yra sunkiau, jau jie tegul patys patvirtins ir pasakys, kaip jie toliau svarsto. Ir dar vienas kolegų klausimas, kodėl visgi nuspręsta siūlyti pirmalaikius rinkimus, o tik tada vyriausybės atsistatydinimą ir ar tai kažkaip įspręs problemas savivaldoje? Aš manau, žiūrėkit, vienas klausimas, kuris apeina irgi viešojo dėmesio akį, man atrodo, kad jį reikia labai priminti, jis yra labai svarbus. Tai yra tai, kad klausimai, kurie yra keliami vyriausybės nariam, mes jų nekvestionuojam, jie turi būti keliami, turėtų būti teikiami atsakymai, kai kurių atsakymų pateikti tiesiog nėra galimybės, dėl to, kad nėra čekių ar nėra kažko, tai paaiškinti daugiau negu tiesiog pasitikint to žmogumi nėra galimybės. Bet Seimo nariai, didelė dalis Seimo narių šiandien esančių, turi lygiai tą pačią problemą. Jų yra opozicijoje, jų yra valdančioje daugumoje. Jei kas nors mano, kad tai yra vyriausybės problema, tai jie klysta. Tai yra lygiai taip pat ir Seimo problema. Paliekant tai išspręsti tik tai vyriausybei ir sakant, kad Seimas gali gyventi važinėdamas karantino metu už valstybės pinigus taip toliau, naudodamasis tomis privilegijomis, kurios užsitikios, problemos nesprendžia niekaip ir mes tada darome ne iš tikrųjų tokią politinę daromą akciją, o tik tai mažytę jos dalį, tik tai tokį, kaip sakiau, ritualinius paaukojimus, kurių dabar visuomenės kraujo tokiam poreikiui patenkinti mes tą išspręstume. Jeigu norim švarintis, tada turim atsakyti visus klausimus. Ar Seimas gali gyventi, neatsakinėdamas į klausimus tos pačius, į kuriuos atsakinėja vyriausybės nariai? Jeigu gali, tada turbūt matytis turi turėti ir kitą vyriausybę, kurie atitiktų tuos keliamus reikalavimus. Jeigu Seimas nusprendžia, kad vis dėlto negali, ar ne, dėl to, kad visuomenės reikalavimai yra aukšti, pateisinti jų nėra kaip, sakykime, tie patys, pavyzdžiui, nežinau, dabar komiteto pirmininkė, etikos procedūrų komiteto pirmininkė, kuri dabar dirba, o karantino metu, kuomet Lietuva buvo uždaryta, naudojasi valstybės teikiamomis lengvatomis, reiškia, pylėsi kurą ir važinėjo. Kur važinėjo? Ar negali atsakyti, ar negali atsakyti? Aš nežinau, man būtų sudėtinga atsakyti. Tai žodžiu, tai tie klausimai, jie yra padėti ant stalo ir čia yra Seimui apsisprendimas. Tiesiog paimti veidrodį, pažiūrėti jį ir nuspręsti, ką mes toliau darom visi. Ir jeigu tas atsakymas yra, kaip minėjau, kad Seimas vis dėlto nusprendžia, kad jis gali toliau dirbti, nes tie klausimai nėra tokie rimti, nėra tokie reikšmingi, tvarkoj, tada reikia kitų sprendimų ir kaip premjerė sakė, jinai teiktų tada jau po NATO, po Seimo atsisakymo rengti išankstinius rinkimus, įvyksta NATO vadovų susitikimas ir tada premjerė teikia atstatydinimą. Tai ministrė 100% premjerė. 100% vyriausybės po NATO viršūnių susitikimo negali. Premjerė tai pasakė, taip, ir aš ją palaikau. Ir ar žinot kažką apie Šiugždinienę pasakė? Premjerė tegul komentuoja. Gerai, ačiū, dėkui Jums. Dėkui.